Sveiki, mano mėly Lietuvos žmonės. Su jumis sveikinasi jūsų mėgstamiausias finansų konsultantas, santykių ekspertas ir sėkmės mokytojas. Ir šiandien aš jums duosiu vieną riebę raudoną piliulę. Pasakysiu tiesą, kuri buvo nuo jūsų paslėpta. Pasirodo, visos moterys buvo ir yra kurvos. Tai yra tiesa, kurią nuo jūsų slepia. Ir jūs man pasakysite, vegetaras, tu blemba, matosi, kad mėsos negauna. Ir aš pasakysiu taip, tu esi tai, ką tu valgai. Bet jeigu rimtai, tai šiame video mes aptarsime kraštutinį interneto požiūrį į žmonės, kurie sudaro 54% Lietuvos populiacijos. Bei pradžiai reikia pasakyti, kad egzistuoja hierarchija. Jie savai vardina pagal graikišką abecelę. Alfa, beta, gamma, delta, jota, epsilon, omega ir taip toliau. Patys kiečiausiam yra alfa. Alfa yra tie, kurie ten turi daugiausiai mot, pas kuriuos viskas sekas ir taip toliau. Ir su kiekvienu laipteliu žemyn yra vis didesni ir didesni loseriai. Beta, gamma, delta. Už alfa yra kietesni tik sigma, kurie nors ir nepatenka į tą hierarchiją, bet turi kietą teminę muziką. Ir norint suprasti kai kurios dalykus, yra vienas dalykas, nuo kurio nepabėgsi. Istorija. Taigi, kodėl moteris yra kurvos? Nes dar viduramžiais plusmena bažnyčia nelabai mėgo moterų ir laikė jas baisiai pasileidusimis. Nes kokia šalava, kokia šmara davė obulio domui, kas kalta, kad juos išvarė iš rojaus. Ir matot, požiūris toks išliko iki dabar. O dėl graikiškos hierarchijos istorija dar įdomesnė. Praėjus keliams šimtams metų, 1947-aisiais, Rudolfas Šinkelis savo vilkų tyrime rašė, kad vilkų gaujas sudaro dominuojanti patelė ir dominuojantis patinas. Jis teigia, kad čia dominuojantis vilkai išlaiko savo socialinę padėtį, nepaliaujamai kontroliuodami ir slopindami bet kokią konkurenciją. Kitaip tariant, vilkai kovoja dėl savo aukštesnio statuso. 1970-aisiais išėjo biologo Davido Mitcho knyga Vilkas – nykstančios rūšies ekologija ir elgsena. The Wolf – Ecology and Behavior of Endangered Species. Ji buvo paremta ir išpopuliarino Šenkelio teoriją. Mitcho sukūrė terminą alfa vilkas, kuris dar labiau sustiprina mintį, kad vilkai tarpusavėje kovoja, kad užimtų aukščiausią poziciją. Tačiau šiandien Mitchas, būdamas vienas žymiausių vilkų biologų, nepritaria alfa teorijai. Jis per metus pateikia naujų įrodymų paneigiančių jo ankstesnius darbus. Tačiau kai kurie žmonės serveriai įtikinti vienaip nežada pakeisti savo nuomonės. Ir kitas dalykas visai suprantamas, kad yra žmonių, kuriems ši teorija yra naudinga. Ir reikalinga patogiam finansiniam stovi išlaikyti. Todėl jie šias teorijas kleidžia ir toliau. Yra trys iš daugybės pagrindinės vyrų grupės, kurių požiūris į moteris bent jau internete yra gan įdomus. Jiems jos visos yra kurvos dėl skirtingų priežasčių. Pickup artists – tai vadinamieji kabinimo meistrai. Internetiniai kazanovos, kurie savo pletkų forumuose giriasi, kaip jiems pavyko parodyti grobiui savo game. Suprask sugebėjimus paguldyti bet kurią. Jiems moteris yra kurvos, nes jos duoda. Kad būtų įdomu, jie prašo detaliai, kiek kartų keliose šalyse ir netgi kokiomis pozomis pavyko pavaryti. Šie vyrukai reklamuojasi kaip tie, kurie padės tau paguldyti bet kurią per pirmą pasimatymą ir dar privers ją susimokėti už visą tai. Lietuvoje buvo toks šokėjas Airinas, ten alfa vyras. Tačiau jam teko tokia situacija, kad po sėkmingo pasimatymo atėjo kita dalis, kuri vadinosi užgrotų. Ir išėjęs iš tirmos, jis tapo stiprus teisėje. Tačiau užsieniuose šis reiškinys yra žymiai populiaresnis. Kabinimo meistrai turi vieną ryškų fetišą – Rytų Europą. Bet, Lietuva tai šiaurės Europą. Na, galbūt. Bet šiems vyrukams visiškai vienodai šviečia. Jiems svarbu, kad būtų feminizmo nesugadintos trad merginos ir kad jos duotų. Vienas iš tų devų dabar išėjęs iš žaidimo ir tapęs atseidorių krikščionių Rūšvy. Jis buvo parašęs kelias knygas, kaip varyti visoje Europoje. Viena iš jų – Patvarkyk Lietuvą. Gerai, kad yra tokie dalykai kaip torrentai
ir išsaugojo šį šedevrą. Nes už tokį trešą aš pinigų tikrai gyvenime nebūčiau mokėjęs. Ir ten žmogelis rašė, kad 2012-aisiais situacija Lietuvoje buvo prasta. Mažai kas suprato anglų kalbą. Ir jis ten kalbėjo, kad lietuvės frigidiškos, kad nepaėjo rimčiau pavaryti su lietuviškais aštuonetais, kad visgi jam davė lenkų septynetas ir kad vietoje Lietuvos jis rekomenduoja Estiją savo užkariavimams. Nes ten yra žymiai labiau atviresnės merginos. Kabinimo meistrai yra kone pavyzdys kitai grupiai, kurie yra kabinimo meistrų pragyvenimo šaltinis. Mokantis už visokius kursus ir bendravimo mokymus, coachingus, kurie niekam šiaip nėra naudingi, bet yra durnelių, kuriuos reikia išnaudoti. Gal ne visai durnelių, bet labiau desperatiškų žmogaliukų, kurie yra įtikinti, kad visas gyvenimas laikosi būtent ant dulkinimosi. Pažiūrėjus jų mokymus ir kursus ir pasinaudojus patarimais, greičiau jūs pateksite į kalėjimą, nei iš jo išeisite. What is your name? Jennifer. You're not gonna shake my hand. Are you scared? Like, do you think I'm... Am I that heinous? I think you're a creep. Yeah. Well, okay. You said that with such a smile, though. Is that... Because it's funny. I mean, it's funny when creeps come up and talk really? To you. Really? But it happens kind of all the funny. Time. But you're not running away. You're sitting there. Well, I'm being paid to sit here. You're being for... Antroji grupė. Incel. Tai yra trumpinys. Involuntary celibate. Nesavanoriškiai celibatai. Tai yra grupė daugiausiai vyrukų internete, kurie teigia, kad yra gyvenimo nuskriausti, nes negauna. Visos moteris, kurios šiaip egzistuoja serveriai, juos nežiūri. Jos yra vadinamos steisimis ar femoidais. O kadangi šis vidosas yra lietuviškas, reikia pakeisti steisį labiau lietuvišką vardą. Aistė. Incelai teigia, kad jie negauna. Visos aistės juos nežiūri ir duoda tiems 10% alfa vyrų. Jie teigia, kad kažkada įvyks taip vadinamasis beta sukilimas ir jie nuvers alfa. Įvairaus laipsnio incelų bendruomenėse klesti teisės į moterų kūnus jausmas ir neįtin subtilus smurto prieš moteris palaikymas. Jie teigia, kad vyriausybės valdžios turi parūpinti moterų incelams. Kai kurie internetinės incel bendruomenės nariai vartoja platų terminų žodyną, pavyzdžiui, true cell. Asmuo niekada neturėjęs fizinių santykių. Mental cell – asmuo, kurio celibatą lėmė sveikatos problemos. Ir fake cell – žmogus, kuris apsimeta incelu. Šiuose, dažniausiai anoniminiuose forumuose, rašantis asmenys teigia, kad šiuolaikinė visuomenė žiūri moteris, kad kitaip nei senais gerais laikais, dabar moteris turi galę rinktis. Ir kad moteris, naudodamas šią galę, yra linkusios rinktis vyrus pagal jų suvokiamą genetinį tinkamumą. Taip sumažinamos galimybes beta vyrams. Incelų judėjimas daugiausiai internetinis, tačiau keli vyrukai bandė paimti rankas ir nubausti moteris, šaudydami jas. I'm 22 years old and I'm still a virgin. I've never even kissed a girl. Bet tai pagrindė Amerikoje. Na ir vienas atvejis buvo Britanijoje. Ir paskutinė grupė – MGTOW. Men going their own way. Vyrai einantis savo keliu. Taip vadinami vyrukai, kurie nusprendė nebeturėti jokių ryšių su moterimis, ypatingai romantinių, finansinių ar fizinių. Jie teigia, kad visuomenė labiau vertina moteris ir joms leidžiama pažeisti tam tikras taisykles, kurių negali vyrai. Kaip pavyzdys dažnai imamas Jeffo Bezoso atvejis, kai jo žmona skyrybų dėka tapo multimilijardierė. Jie teigia, kad vyrai yra diskriminuojami santykių, vaiko išlaikymo ir turto atžvilgiu. Jie mano, kad moteris renkasi alfa vyrus, kurie yra patrauklus, tačiau su jomis elgiasi prastai, taip sustiprindamos feminizmo poziciją. Kadangi moteris pradeda galvoti, kad visi vyrai kiaulės. Pasak MGTOW atstovų, kai moteris pradeda senti, jos apsigyvena su beta vyrais, kurie aprūpina jas finansiškai. Tačiau jiems jos neduoda ir kartais užsiema nesantokiniu seksu su patrauklesniais vyrais. Tokie santykiai galiausiai baigėsi skyrybomis, kurių metu teismai suteikia pirmenybę moterims. Todėl vyrai tiesiog nesusideda su moterimis, taip keldami vyrų rinkos vertę. Aišku, yra ir keli skirtingi leveliai. Vieni tiesiog nepalaiko jokio kontakto su nešeimos moterimis ir gyvena ramų gyvenimą, tai pastovi užsivarę eiti savo keliu. Jie tai supranta ne tik kaip vyrišką savisaugą, bet ir kaip smūgį, kuriuos siekiama nubausti moterims. Vat, dabar tom bobom parodysim, žinos kurvos, kaip reikia jengti vyrus ir panašiai. Dalies MGTOW pasaulėžiūroje
Moteris yra sieklos demonės, kurios vilioja vyrus, kad juos išnaudotų ir yra užprogramuoto sugriauti visų vyrų gyvenimą. Bet tuo pačiu metu nesugeba gyventi be vyro. Finansinės paramos ir šilumos. Yra toks pastebėjimas, kad einantys savo keliu vyrai savo interneto forumuose atrodo visiškai apsisti moterų. Panašiai kaip ir religingi žmonės, kurie teigia, kad labai myli Dievą, yra apsisti ateistų, kurios bando patraukti į doros kelią. Kaip žmogeliukai pasisakantis už gyvenimą be moterų, jie, kaip bebūtų keista, pastoviai kalba apie moteris. Nors visada neigiamai, bet vis tiek. Geriausias būdas vyrams atskalūnams išvengti tų klastingų moterų gudrybių ir su jomis susidoroti, niekada nenustoti apie jas dejuoti. Tuo pačiu stiprinant vienas kito šališkumą interneto forumuose ir nesibaigiančiose YouTube vaizdo įrašuose, kuriuose kartuojamos tos pačios nuvalkytos klišės. Moteris blogai, vyrai gerai. Tai ir faktas, kad jie įprastai kartuoja tas pačias antifeministinės ir prieš moteris nukreiptas mintis tiesiog rodo, kad miktau, tiesiog atvaizduoja savo vidinę gėdą ir nesaugumo jausmą santykiuose su moterimis. Kartais šiek tiek mažiau atsilupia miktau gentainiai, kurie palaiko sandoką, propaguoja, kad vakarų vyrai turi vesti azijietes iš Azijos, nes jos esą kuklesnės, nuolankesnės ir paklusnesnės. Tokias kaip filipinietės, japonės ir korėjietės. Taip pat jie mėgsta spėkit ką? Rytų Europą. Nes moteris nesugadintos feminizmo. Ir dar vienas keistas bairis, kurį pastebėsite. Taip, kad miktau nemėgsta kabinimo meistrų. Nes skiriasi jų požiūris į moteris. Miktau daugiausiai dėmesio skiria visiškai atsiskirimui nuo moterų, o kabinimo meistrai santykius su moterimis, technikų kūrimui. Ir miktau nuomonė, jie kelia moterų vertę, kas yra blogai. Taigi, šiame video sužinojate apie žmonių grupės, kurie nemėgsta moterų. Ir su jumis buvo aš, Nelis, ačiū, kad žiūrėjote. Kaip gaila, tu nesupranti.